į policijos pareigūnę rimuotu repo tekstu išdrįsęs kreiptis klaipėdietis per vieną dieną tapo lietuviško interneto sensacija. Jo improvizuoto pasirodymo vaizdo įrašas socialiniame tinkle jau surinko daugiau kaip 200 tūkstančių peržiūrų. Pareigūnė, labą dieną, aš čia kad paskaidrint dieną, jeigu kas netaip sakykit ir labai prašau nepykit, man minutės tik reikėtų, aš repuoju gal ne vietoj, jūs tikriausiai jau nustebęs ir tik kas paliksit teisės dokumentus, visus turiu prieš važiuojant apsižiūriu, alkoholio turė nėra, man įpūsti ne problema, alkoholis yra blogis, čia tikriausiai egio žodis, bet palaukit sekundėlę, dar aštuonias eilės tėra, iš tikro jau vėluoju ir tikrai jum nemeluoju, tad tik kas paleisit mane, aš surasiu savo kelią, štai draudimas technikinė, aš varau į degalinę, Circle K nebestatoju, tai kaip futbolas be kojų, mano repo žiauriai niūrus ir aš pats nerepo gūrų, išbandyt save norėjau ir geriau tikrai galėjau, aš tikrai nesigailėsiu ir toliau dar tobulėsiu, bet minutės jau kaip nėra, tad sėkmėsiu nuo oficerio. Daugiai penkis, tiek. Dabar bet ir be draudimo jau nebaus.